Trenerė Minsko komanda gerai pažįstamas varžovas, teko su juo susidurti praėjusius metais prieš sezoninėse rungtynėse. Ar nustebino kažkuo Minsko klubas šiandien? Ne, nu, sukomplektuota komanda, jau jinai ruošia čempionų lygai. Mes dar nepilnai sukomplektuoti, tai pažiūrėsim rudenį dar. Aš galvoju, kad mes rudenį galim ir laimėti prieš tą komandą. Kaip vertinat šiandieninį rezultatą? Rezultatas tai visada yra blogas, kai tu pralaimi. Ar tu 1-0, ar tu 5-0 pralaimi. Pralaimėjimas yra pralaimėjimas. Bet tik tai galiu merginas pagirti dėl to, kad jos tikrai kovoja. Ir kaip šiai dienai, kaip esam pasiruošę, taip ir sužaidė. Trenerio rungtynės pradėjot gana aktyviai, turėjot netgi realiausią progą pačioje rungtynių pradžioje išsiveržti į priekį, bet iš karto po to praleistas įvartis. Ar tai kas atsitiko iš tikrųjų toje epizode? Koncentracijos stoka buvo mūsų gynėjų ir nu, gal tą, ką mes kalbėjom ir šitą apie tos pasaugojimus, apie viską jos ne iki galo momentuose sužaisdavo ir dėl to gal taip ir įvyko. Šiandien iš tikrųjų turbūt sunkiausiai sekėsi stabdyti 9-ąjį varžovių numerį polime žaidžiasi polėje, kuri ir pelnė įvartį, kaip manot, kaip su šiokia palyje reikėtų tvarkytis gynyboje? Nu, reikėtų truputį gudriau. Mes nenumatėm, iš tikrųjų aš nenumačiau, kad ten tokia sudėjimą moterį žaidžia. Reikėjo mums paprasčiausiai, nereikėjo stengtis iš jos atimti kamulį, o reikėjo pasaugoti dviem ir palaukti kol atsileis kamulį ir pabandyti perimti. Kitos rungtynės Baltijos lygoje birželio 2 dieną su Pernu komanda. Galbūt iki šio laiko įvyks kažkokių pokyčių komandoje? Ne, nieko palsėsim rytoj. Penktadienį pasitruosim, paskui rungtynės su Kaunu turim, tai bus gera repeticija. Paskui visą savaitę turėsim gerą savaitę pasitruoti, pasipręsti taktinių dalykų, standartų ir mes jau nebegalim pralošti.